Vienas garsiausių ir tituluočiausių šalies krepšinio trenerių Antanas Sireika praėjusią vasarą tapo skambiausiu Šiaulių klubo tarpsezonio laimėjimu. Vietos krepšinio aistruolių mylimas, milžinišką autoritetą krepšinio pasaulyje turintis ir didžiulę patirtį aukščiausio lygio komandose sukaupęs Sireika savo žiniomis dalinasi su jaunais ir talentingais Saulės miesto žaidėjais. Treneris turi uždegti žmogui ir pasakyti, jis niekada taip negalvojo. Tu taip darei, tu kreipiai dėmesį ten į valgymą, ar tu gali priversti save po kiekvienos sunkiausios treniruotės nueiti į štanginę dar papildomai dirbti. Ar tu gali prisiversti mesti dar po kiekvienos treniruotės 200-300 metimų? Ar gali prisiversti? Nu, tai nepagalvojau. Tai va, ar tu pagalvoji apie tai, kad tu gali žaisti Lietuvos rinktinį? Ar tu gali žaisti Žalgirį? Ar tu apie tai pagalvoji? Tai žiūriu, taip žmonės nustebė, tai aš sakau, tai aš tušiai dirbu, jeigu jūs neturi tokių tikslų. Jūs esat nei kokie čia seniai, nieko turi duomenis, 2 metrai ten 6, ar nesvarbu kokio ten ūgio. Ir puikiausias metimas dar kažkas, bet tu neturi ambicijų. Tu net nesvajoji, kad tu gali žaisti, o be to nieko nebus. Man buvo malonu dirbti Žalgirį, kada žaidė Sabonis. Vien dėl to, kad garsiausias, neperdėsiu, garsiausias Lietuvos krepšininkas žaidė toje komandoje, buvo labai gražus žestas, kad aš čia pradėjau žaisti krepšinį, aš čia ir baigsiu. Ir man teko tokia garbė treniruoti būtent po šitą komandą. Jinai buvo labai maloni. Jo toks pasakymas būdavo, kad man nesvarbu, kad treneris sako, aš esu atlikėjas, man pasakė taip daryti, aš jį darau ir nesigilinu, čia teisingai, neteisingai daro, geras trenerio sprendimas, negeras. Rami ir aristokratiškas Reikos laikysena seniai tapo šio stratego skiriamuoju ženklu. Aktorinė veikla rungtynėse strategas niekada nepasižymėjo, bet pasidalino savo mintimis apie geriausiai vaidybą įvaldžiusius LKL žaidėjus. Ypač profesionaliai optinės apgaulės meną Sireikos nuomonė įvaldęs žalgirietis Paulius Jankūnas. Man atrodo, Jankūnas labai gerai atlieka. Visi apkalba, mes net su kolegom esam pakalbėję, oi kaip Jankūnas ten ir palaikė, ir pastumė, ir jam baudos nešvilpė dar kažkas. Aš net ginčiodavau su jūsų, kad čia nieko nebuvo. Čia nebuvo. Tai reiškia labai gera ta tokia įsisavinęs labai gera ne vaidyba, o tiesiog meistriškai atlikti tokius dalykus, kur nieko nebuvo čia, o prieš tai matosi, kad pastumė. Tai čia meistriškumo dalis. Ir Macijauską nesakyčiau, kad jis labiausiai ten artistiškai atlikdavo dar kažkas. Jis tiesiog meistriškai atlikdavo. Jis tą mokėdavo, jis bėga jam ten petys liktai užkliuvo, jis bėgėdavo ten pro galinę liniją tokius savo firminius dalykus. Dabar Milaknis panašiai bando atlikti ir ten užkliuvo, jis ten galva plaukai suplevesavo. Tai čia meistriškumo dalis, jisai puikiai šitą darydavo. Būdavo tie, kurie Vidas Ginevičius va, daugiau prie artistų priskirčiau. Jis daugiau suvaidindavo ten. Bėga jis jau matosi, aš bent suprazau, kad jis nesistengia išlysti. Jis stengiasi atsirengti petį ir vos nepatraukim savęs ir griuvo. Antanas Sireika rinktis krepšinio profesionalo kelią kažkada įkvėpė olimpinis čempionas Modestas Paulauskas, o didžiuoju mokytoju strategas pavadino praeities žalgirietį Kazimierą Petkevičių. Ir aš atsimenu, kaip jis mokydavo ten mūsų laikais tų tokių 2 metrinių didesnių. Nelabai daug būdavo, bet vis tiek ten tokios, atsimenu, vyrukai ten 2-5 dar kažkas. Kaip jūs ten sakot, negalėt užlaikyti? Kaip jūs negalėt užlaikyti? Ir jis sakydavo, ir man visam gyvenimui įstrigo į galvą. Jeigu aš matau didesnį varžovą prie save, aš turiu būti nebijot nusižeminti ir būti mažesniu. Ir jis pagaudavo čia maždaug ties 2 metrus. Nu, nustumk, čia taip jisai kalbėdavo, nu, pastumk. Jis bom, su pečiu vis laik taip duodavo, aš galvoju. Kodėl visi taip nesimoko? Stumėmės į nugarą, dabar taip daro. O jis nebijodavo. Aš centrą, sako, juokas čia man dengti centrą. 2-5, jis žmogus ten buvo metras gal 80, gal tiek net nebuvo. Ir galėdavo dengti. Va čia buvo mokykla. Krepšinio užkulisiuose Sireika kartais vadinamas krepšinio filosofu. Savo ideologiją ir žinias per ilgą trenerio karjerą specialistas perdavinėjo ne tik Lietuvos žaidėjams, bet ir legionieriams. Tiesa, užsienio krepšininkams prieš tai dar tekdavo perlipti ir per savąjį ego. Teko rinktinės lygmenį su rinktinė nugalėti amerikiečius Atėnų olimpiadai. Tai kiti atvažiuodavo, jau čia vėliau po to dirbom, atvažiuoja ar
Ar prisiminėte ten tokius žaidėjus, ten Duncan, dar kažkokius ten, ką nors pasakai. Ir, o, jo, žinau, tai va, tai tavo treneris ten kas nors išsistintų. Sako, tai tavo treneris su Lietuvos rinktinė nugalėjo juos. Negali būti. Tai pažiūrėk į istoriją, ten dar kažkas. Utenoje, kai dirbau, kad atvažiavo žaidėjas Lewis'as. Ir jis sako, tai aš čia trečias numeris, man čia duokit, tai aš prasiveršiu, aš mes galiu, kad jis nei to ten daug ką nors nemoka, bet aš taip kantriai jam pasakiau, kad sakau, jeigu tu geriau valdytum ir dar mokėtum perduot kamuolį, tu galėtum būti į žaidėjų, nes tu esi greitas, ten taip gerai koordinuotas kūnas. Taip baigėsi sezonas, išvažiuojama, apsikabino, man taip tokios žiūriu ašaros sakys ir sako, treneris, aš atvažiavau vienos pozicijos žaidėjų, išvažiuoju trijų. Taip supurtė mane, ačiū treneriui. Puiku, sakau, man tas teikia didžiausią džiaugsmą. Pašnekesio pabaigoje treneris pripažino, kad grįžęs į Šiaulius buvo giliai sujaudintas mylimo miesto krepšinio gerbėjų sutikimo. Mūsų kūrybinė grupė žmonos Aurelijos suruoštais oboliais vaišinės krepšinio specialistas pridūrė, šeima brangiausia, ką jis turi. Aš esu šiaip toks sentimentalus žmogus ir greitai susigraudinu, greitai arba reaguoju, negaliu nereaguoti, kada ten kokie aplodismentai. Aš prisimenu, kada pristatė ir pasakė, kad Sireika, tai labai plojo žmonės. Tai mane tas labai jaudina, žinau, kad šiurpas ėjo per kūną, skausmo džiaugsmas. Galima taip įsireikšti. Skausmas, kad nelengva bus, bet žiūrėk, kaip iš tavęs tikisi ir tas toksai lygtai būsimas džiaugsmas, kad tu vat esi reikalingas, tu grįžai. Tie tokie plaudismėtai. O kas be atsitiktų, žmona vis tiek obuoliukų įdėsi? žmona įdėsi, aš tad ir sakau, paklausė draugai, su kuriais ir džiaugiamės, ir švenčia, dar kažkas atrodo artimai, labai bendraujat ir gal jie tikisi išgirsti, kad jie yra mano artimiausi žmonės. Mano artimiausi žmonės yra mano vaikai ir mano žmona. Daugiau lygos naujienų LKL Facebook'e.